Taip lengvai vaito, žinokit, niekas nepašalins. Oi, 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 oi. Profesionalus gameris, lietuvis kažkas šraudas. Žmogus, kuris nemoka normaliai artikuliuoti teksto. Whydotas Grincevičius, pats geriausias Lietuvos streameris, pats geriausias Lietuvos žmogus. Ir ekonomistas buvo labai gerai moku išleisti pinigus, kurios pridarytina man žmonės. Nu ką, dabar esu visiškai jau, manau, pasiruošęs, ar garsai jau yra visiškai jums prie ausų. Dabar spauskit F raidę, kad pagerbtumėt mane už tokį kokybiškų streamų, kad ras nieks Lietuvoje dar nėra tokio padarę. Gerai. Viskas yra gerai. Dabar visur, kad matyčiau share'us, kad Whydotas pradėjo streaminti, Snapchat neturiu, Instagram'į mane postinkit, taginkit, mylėkit ir gerbkit. Ir pirmai mačiau, pas mane atsirado naujų, žinot ko, atsirado Danitris vienas, tai bus Danatėlas, dėkui tau. Yra šanis, kad atsivešiu Daniuką ant streamo, bet aš to nepadarysiu, bet Daniukas, žinokit, labai gražiai miega namuos. Shit. Gerai. Man tai? Gali biškį prieit. Žiūrėk. Kodėl anksčiau čia man būdavo, kai galėdavau paspaust, pasikeis paveiksliukas, viską, žinai. Bet tada jau nematau Danitų. Ne, buvo pačioj viskas suspausta, va taip žiūrėk. Dashboardą, ne? Jį. Kur čia spau? O, kad čia pridirbau. Gerai, bus gerai čia nais. Po to paspausit čia, kas ką pat pakrausit tom. Gerai viskas. Mhm. Nepamirškit subscribe, žinokit. Nu jau ką matysi šia, bet čia subscribe rodo labai daug. Tai reikia jos kažkaip gal... Baikis. Uai, var man tai. Gerai, tuoj komentarus paskaitysiu. Ar žaisi Erengel? Erengel atsibodęs man labai mapas iš tikrųjų. Jis pats pirmas buvo. Dabar lūtas padidintas tam mape. Gal ir būtų smagu iš tikrųjų. Man tai gal šokam į bootcampą? Kas galim? Žudyt. Vaidotai kiek vynų turė, nežinau, apie 20 tikrai suturėjęs. Jeigu tai visą sezoną sudėjęs. Ne, gal daugiau negu 20, gal šitam sezonį apie 20. Nors nežinau iš tikrųjų. O, ir kiek anksčiau iššokti, o jap tvai. Kiek valandų turi PUBG? 208 gal.
lyginti su mano namo leistis. Nu, pidarė! Nepavyko man. Man tai turiu karą. Yra pas tave armor, man tai. Yra pirma, dėl. Blė, tie dūmai, eik tu nagi, sugedina man viską. Jeigu nebūtų... No. Blėt. Gerai, viską apgalvau jau. Strategijas turi visas. Man galiau lėvesti šiandien. Jo, man prie manis vienas priešas yra, bet aš saugas. Reikia tavęs prižiūrę ar užnugars tą? Tris... Va čia, vaikštų prie manis. Bėgu aš. Ujojojojojoj. Ar ne? Laukia. Aš flešą jums pataikiau. Palys biškį papeikį. Turi healą, man tai. Vestą pasimčiam, kad man atėmk. Šaudą vieni. Sargyviam šaudą. Ujujuj. Tvai nušausi, man tai. Aaaa, easy. Headshotas. Atai. Nušau. Lop, spū. Man tai M24 turi. M24 turi. Nereikia. Pada jos kažkas nušovė man, tai žinok. Турбуленция, нахуй! Не ё... Ира карас, мант. Не рейка, люди. Бля, ма я кашкар да ира, жнак, я нас цикрей гилас. Galim varyti iš... Kažkas rašo, kad kar galingesnis, man atrodo, kad ne, damage daro daugiau.
AV, tas M24, bet gal galingesnis tiem, kurie ilgiau žaidžia su karu, man tai įdomiau su šituo ginklu. Man kar labai ilgas tas kulkas, didelis dropas. Tai nelabai man patinka su juo žaisti. Būtent aš. Mhm. Jėsiu. Yra? Lau, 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 lau. Ai, už medžio, 1-5-0. Jo, jo. Sužalojamas. Ko nespaudė? Ready, ready. Spaudžiame biškį stringai. Labai. Kas buvo? Jaunis norėjo. Ai, tai eina bai pat kempą greitai, aš dar donatą turiu praskaityt. Kaip čia spaust, kur čia spaust? Dėkui už donatą, Leo Kardės. Linkėjimai las.vidurinis.ventūras.lt. Koks kompas pas mane. Galingas. Už 1400 pirktas. Bet vertė man atrodo 1.8, buvo čia iš aukcijonų kažkokių. 1.0.8.0 GeForce GTX TX šoks. Tada SSD, man tik kiek SSD šitam kompi. Ten nedaug, man atrodo 5-6. A, nu. Kiek ramų? 16 ar 32? 16. Tai jaunis vėl man teis ir aš? Nebuvo aštrynės, tai aptupys. Dėl to nemėgstu SKS, grinai į galvą taikiaus. Turi man tai helmą? Ne, pas, pas tai aš. Man galėjau vėsnės. Jojo, turiu aš trečių. Šiai trečių. Ojoj, kokie mes nagli. Bėgu, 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 bėgu. Daba visiems pizė. Varam, prakalšyti šon.
Man taip pašaudė, kur nors už nugaras, ten talin, pavyzdžiui, visiškai kitą pusę. Gerai, ta biški, pa vieną kulką. Bliat! Gera taktika buvo. Žinok, taip ir išlindo, kaip tikėjus. Dabar žinom, kur jie yra, man rūdnam name prie mamaukštį. Čia yra smegenų, kvantinės fizikos smegenys. Jo, jo, antrame aukšte. Jis lau. Buvo slėpęs jau. Blėt. Galima apeiti jos kažkaip. Jis, blėt, ką jie daro iš visą? Antra mane. Einama. Antram, antram. Nu to kūrė. Nesijaudink man, tai jis laiko yra vaidis, žinok, su penkiom kulkom. Grankė, dar prieš. Matė pat. No. Kodėl? Turėjau 5 kulkas. Nu, žylo jokio neturi. Ui, jaunas, jaunas, jaunas. Kodėl jaunas man tai žaidžia, kodėl jis nelaukia mūsų? Tuoj parašysiu. Vaidotai išmok lūtint paspaučiant tap, o nerenkant su F raidę. Tai man, jeigu vienas daiktas guli ant žemės, tai aš paspaudžiu F, jį pasiemu. Jeigu ten matau, kad jį guli daugiau šitų amo, tai aš pasiemu nesutabu. Nu, jį pit, va, jį mat, kaip taip taip drunai mąstyti. Jis nelabai sako gerai žaidžiam. Šiaip, sušraudas sužaidęs, išraudas sakė. Vienas geriausių Lietuvoj žaidėjų. Ui. Į tuoj, čia paspaudžiam, tada kas čia vyksta. Kas čia? Uuu! Sveiki, sveiki, sveiki! Nu tai, ai dar, kas tas šraudas yra antras pagal geriausių iš tikrųjų žaidėjų visai šitoj provincijai mūsų. Kaip aš moskaitį. Einam žaisti jaunis šiaip neto. Nu tas jaunis tai. Gerai. Baikis. Kokia nauda iš vitaminų ir energy. Čia yra boostai, kad jie
Tu niekad negali su first aidu atsihilinti pilnai HP, gali tik tai 8 arba 70 procentų, tai su boostais gali pilnai atsihilinti. Tai va, ir boostai tau suteikia daugiau bėgiojimą, vikrumą. Natanėlis. Ar dar bus kaimiečių dirbtuvių? Ne, visiškai nebebus jokių kaimiečių dirbtuvių, jokių kitokių video, aš jau tik tai būsiu full time streameris. Visiškai metu, 6 metus darbo savo kurta, niekad gyvenime sakiau nebekurs jokių video. Tik tai streaminsi PUBG kažkur dar kokių 20 metų ateinančių. Dvidešimt metų nėra nei daug, nei mažai, nemanau, kad kažkas pasikeis per 20 metų. Buvo jau kurt video, kaimiečių dirbtuvių Vaidas nebekurs. Man tai varysim į bootcampą? Jo, šokam jaunis, pasimsti. Tai. Žinai tą jaunikį Zenudą. Tai esi geras žaidėjas, aš esu pats geriausias žaidėjas, kaip taip galima iš jas net darnai mąstyti, aš nesuprantu. Nėra Lietuvoje geresnio žaidėjo PUBG negu aš. 2800 valandų pražaista. Nes pas mane yra kita dimensija. Laiko. Štai jis nelabai kas leidžias, negai leidžias. Ant ar aš. Und, come on, come on, come on. Pagaliau! Blia, tiemką radau. Ne, aš nanokinau. Nu, nesąmonė. Man tai yra pas mane emkai, kur reikia. Yes, smarė. Mato, ne, ne, ne. Nu, gerai, su filmu. Da gyvas? Einam. Pareinu, pareinu man tai. Nu, dabar tau teks žiūrėti, kaip žaidžia pas geriausias žaidėjas PUBG. Ačiū. Šitip seniokį prieš. Dina. Ir ką jie bando savo įrodyt? Ką jie bando savo įrodyt? Atsidaro durį, sako, negaliu ateit. Žiūri jau Vaidas jau su visais. Savo gabarytais anteina. Ir iš šituos susirinkti, susihylinti. Easy. Nemačiau, buvo hyla pas jūs ar nebuvo. Bent aš. Nieka, nieka. Nieka. Einu pribait greit kitus. Kur jie?
Ruszaj. Iz. Oi, čia easy būtų buvęs. Galo matiuks paskutinis. O bus suniokyti bus. Oi. Вот герой. Твой, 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 твой. Головой это тактика, говорит. Герой, виск сыну пушит. Спротал. Свачал, слепец. Гидис. Вот, вот герой. Я у нас позрою сейчас? Я у нас, а? Я. Ой, цел. Буду я не помазать, когда где видно киллы, буду кемпе. Но! Отшелкт, отшелкт. I choked. Mhm. Ką pažaidžiam? Gal pažaidžiam ir Mara? Ar neapsmok? Davai, kaip pakeisk į first person. Tu aš jau viską padaręs. Kas čiržkė? Man tai paklausyk biškį streamą, jau gali per telefoną. Aš pakalbėsiu labai gražiai kalbą. Nu. Nu, pakalbu man, tai vienas duos pingi, pingi, pingi. Čirškė? Eik, tu meluoji, va, melagiai kokie žmonės. Banda mano reputaciją sugadint, pradedančio streamerio, pačio geriausio streamerio jau banda pabiškį. Ai, tai pas tave, žinokai, garso kokybė, blogą. Kokia tavo pelė? Mano pelė plaukuota ir su uodegu labai gera. Kai paspaudė, labai gražiai cipė. Girdisi fone kažkas? Ne, jis girdi nieką, reikia tiesiog neklausyti, reikia ignoruoti kartais garsus. Pavyzdžiui, gali tik ignoruoti savo bobo. Ui, kas ši, pelkina. Nu, jeigu jums girdisi, tai gal girdisi, čia jūs jau bėdus asmeninės. Mano dėdai, kai sakydavo dėdą, man jau kažkas girdis, tai jį išvežė psichiuškin. Tai biškiai pamastykit kartus, kur rašat. Jaunis, ar pasiruošis? Pasiruošęs. Gerai. Kiek FPS tau? Kiek FPS jaunių? Manas man 174. Į miestą man tai? Jaunių užluš. Man belio kur užluš, tai manau visie galim bandyti, nes užluš. Tai va, milios lionės. Kur nors kamputį. Į kitą kitą toliunį man tai skrendam. Drįst iš laktuvo. Nu, biškį užė, tai tegul užė. Reiškia, kad blagisni biškį nustatymai negu Antono kanalo, kur buvau pirmą kartą streaminis. Va, dabar geriau, ne? Kaip?
Vienas kuoda šoka. Varome. Čia į apačią mėginsiu. Gerai, itemų labai daug. Level 3 kuprinė yra. Gerai, pasiėmiau. Antra aukštą ištikrinai? Ne. Dėl to biškį nemėgstu Miramaro, iš tikrųjų čia lūtinės, lūtinės. Aš tik negalėjau. Reikis nebežaist daugiau. Nesąmonė, pažiūrėk, nėra jokių. Dėl to man ir patinka Miramaras, kad va iškart level 3 jis karanda. Ui, dabar sustoliau. Jauniugi rasti, ai nors ne, čia apsmoka. Aš turėjau 8, jau ką ginklą gerą rastit. Paimčiau. Paims apdarau pristreiks. Level 2 yra čia ant bandį, jeigu reikia. Kas? Vestas. Pažymėjau. Varm iškot prieš, ne? Zoną galiu varyti. Ai, trečio level įvestu. Trečio level įvestu, ar tai? Jo, ateik visam. Galėjau atsliaužiant iki čia. Pabiešiai link mantą. Ką, man nelipti trečio level? O tu net, o tu turi trečio level? O tu visi turit? Jo. Jo. Daug, jaunių produs, kaip reikia paimti. Aš pro. O, aš dar šalmą radau. Nenoriu šalmą. Sveikas, mantai. Ką čia radė? Žiūrėk, ant pievas, kur radau. Matot?
Ne, matau, Hebra vis dar rašo. Vaidai daugiau kaimiečių dirbtuvių, mažiau gamerių. Ne viskas, aš sakiau, dabar 20 ateinančių metų aš būsiu gameris. Jokių kaimiečių dirbtuvių nieko. Aną kanalą iš tikrųjų jau aš ištrinsiu. Neužilgą, ta, kur su 300 tūkstančių subscriberių. Nes pamačiau, kad neverta rengt po 2 milijonus peržiūrų kas mėnesį. Tai sakau, pradėsiu iš naujo dabar su gaminimo kanalu. Viską aš apgalau, Hebra, nebijokit. Teisingai, vienas rašo, leisk jam daryti gyvenime, kuo jis nori. O aš noriu daryti nieko. Kuris toli nubėgat? Mes varam į zoną? Ja, paėsiu. Klausiu, ką paėsiu jam nustylį, bėgė? Jo, kažkaip bėgė, jis gal šnekėt. Au, neau. Atrodo, pas mane priešas vaikšto, žinau, to tyliu. Klausiu dar. Nesuprantu, ar užsibūgina garsas. Jo, blėt. Prie tavęs tupėjano. Nesijaudinkit, Hebra, ateina profesionalus žaidėjas. Pala, jis nuzname našo? Iš namo? Kiek empina jis duryse? Lūtinas dabar turbūt, ne? Jo. Ot gerai. Ot gerai. Negailėt. Apeit ir nužudyt. Mano taktika. Dankinė. Man tai, tu pydaras! Blė, tu man vas širdies smūgį neįvarys, sakydamas, kad nebekelsi kaimiečių dirbtuvę. Na, supraskit, kad aš jakau, jį man tiesiog atsibodo žmonėm aiškint, kaip pas mane vyksta kūrybinis procesas. Vakarais aš nieką nefilmuoju, tai aš nieką neveikiu. Nu tai aš tada sakau, nuspręsiu bent jau pažaist žaidimus, nes aš vakarais laiką žaidžiu žaidimus, kaip jis reikia kažkokių turėti hobių, tai aš irgi turiu žalų hobių. Ne tik Daniuką Pimpaliuką kasti. Varmys ant hoką. Man tai tu matėki mane suniokino tas priešas per tavį. Aš kaip ir pagalau, kad gali kaip tik spikint tada, kai grankis įtrauks. Tu mėgti BTS, ką reiškia BTS? Man tai kas yra BTS? Nesiduoju. Kas yra BTS man parašy? Žaidimas kas? Battle. Tai turėtų būt. BTS yra kariečių grupė? Nu, turbūt nemėgsiu, buvo net nežinau. Man čia patinka japonų televizija su savo tokiais žaidimais, kur ten būna tarakonas, tokiais į vamzykišą ir... Ir vienas kitų turi pūsti, kas tas pas Skyburnai listas tarakonas, man tokia televizija patinka. Kuriečių grupė BTS. Nikdy gyvėjim nesu tokį dalyką galėjus. Labai gražiai dainuoja, ten mergas dainuoja ar bernai? Kur šokam į bebryną? Da.
Ką, bebrynas yra ten, kur tilteliai šitie? Jo, nu, mes jaunius jausiai padarė šitą bebryną. Ir dabar į apačią čiūžt. Trygst. Ой, o, mano mėgstamiausias ginklas. Man tu reikia vienos jėmkas. Turiu šiandien. Na, tai aš dar vėsto. Jau turbūt prabėgu bent 8. Jau kad matė vėsto? Ką tik radau savo. Nu jo, tau labiau gal reikės. Ba, aš esu nenušaunamas. Pasitikėjimas pas mane yra aukščiausiam lygi. Ui, apie mergas žiūri man klausimų biški parėjo. Apie mergas aš negaliu šnekėti nieką. Visiškai. Bet dabar, kai aš pinigų tiek daug turiu iš tikrųjų, tai man baisa, kad barakudas neužpulta. Aš vykstu. Kaip jaučiu, kad čia kažkur yra priešai iš tikrųjų. Primeskis, čia nais yra ultra grafika žaidžiu PUBG. Ir vis tiek nėra tokia žiauriai gera grafika. Tai biški gaila, kad PUBG negali optimizuoti labai jau gražiai. Kaip pavyzdžiui Apexas ant ultra. Uhuhuhuhu. Level 3 radau. Ir girdėjau jaunis, jau į nugrą kvepavo, nes jaunis žino, kad į krainą link level 3 jaunis iš karto atsisuka, žinai, man tik kai donas. Just jaunis pins. Trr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 
Biškai milokas pas mane. Labai šitnai. O jis irgi visi žaidžia su milokui. Ta prasme, jis rašai to Xbox'o nustatymas, ten kur padeda biškai užtagint ant priešą ir laiką apties galvą. Galingi mano PC spec. Ekranas 200 Hz. Alien Verna parašyta, sako atsargiai. Op!
Nespėjai jaunių. Spėjai, pidorė tu, blėt. Nu, tau labiau reikia, nes tik ten. Aš vėliau iš jaunų slavoną pasims. Man tai ten bus prieš. Aš ką tik nujautė. Nu, aš žinau. Man rodo. Programas man rodo. O, o, o. Girdi VSS. Antram aukšte. Brankė tolį. Nu, mėgink, mėgink. Bėgit iš čia! Numečiu ant žemės! Užsikabina! Ble. Bet gal... Blet! O čia... Gal kitoj pusėje. Ojojoj, CSKS prasleido vienas. Man atrodo prie jaunus, ne? Matau. Priekį. 210. Priekį mūsų. Lietuvių jaunas. Ai, jaun ten nušautas jisai. Ne, jisai gyvas buvo, jie kažkas kitas nušautas. Ai, zonai krypta. Aš jį pataikiu 3 kartus. Bet kad suropinėjo jis pirmai išmačiau. Varam, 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 biškiu aukščiau. Ten kur man sėin. Tu kai išnieki per Discordą, tu pabaigti sakymą, nes sakyti, nes jau nesupranta iki galo. Aš tik prie pat sėdžiu, tu supranta. Ai, man nutranka garsas? Jo, jo. Oi, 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 kaip mes nagli. Jau visiškai reikia pilną garsą jiems sakyti. Sautys bėga už 100 metrų. Kalam jauniau. Blėt, nichuje nematau, na. Ai, ten toli, a ne? Jo, jo. Blamba. Tuo čia kiaurai visur. Negaliu pataikyti headshot iš tikrųjų. Čia prie tavęs jau nebuvo? Ne, toli tenais prie akmenų. Man reikia jaunų snaiperio. E, zona, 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 zona. Blet, taipa. Tiksli turėjau X2 dar. Buvau pamiršęs, kad turėjau kitą M-ką, iš tikrųjų. Я не знаю, какие зоны бегают, да?
Na, užknės problema. Todėl aš iš karto apmąsčiau viską. Palikti juos ir bėgti. Dar į kalną, bėgti kalną. Opa! Nei. Laimėsim šitą, žinokit. Palauk mūsų į žilų vieną. Da, aš vidai. O, dropas iš 15. Jonai, kokią skaupą turi 4? Ne, 3. Lemba, kis kažkas skauda. Wow. Ką čia man pingas labai didelis, tai norėtų pas nors įtemus susirinkit, nes jau čia nebe... Žiau, nebegaliu pabėgti iš čia. Jau gerai supratom. Robo, patys kelbausius. Išmėtėj? To išmės. Huhuhuhu. Blėt. Vėjom kas ten full buvo. Nereikia. Nebe žaidėjom. Kara, čia išmėčiau į temą spingą sumažė. Pasimk savo jantas. Sugrankė. Aš tai netiduosiu tikrai. Tu vai tokį priegavai. Kokia? Vengi tokį. Yra pas mane kažkojo kepurė? Oi, kuprinė graži? Kuprinė graži ir kalnas labai gražus. Dabar žiūrėjau. Dabar man, tai. Čia jaunis. Čia jaunis. Ai, čia jaunis, blėt. Tu na. Aš žiūrėjau, kad jaunis prie knes lygo, tu ten tupėjai ilgiausiai. Atsimėkit, man priešai turbūt iš nugaros. Jauni, tu būtų nereikėjo išmest 2 M-kas, kai mums nereikalinga, mums reikėjo tik tai attachmentą. Ką, žinau, galėjo susirinkti nuo M-kas. 4 M-kas susidėčiau. O, iš nugaras! Wow. Gerai, Dalia. Na to. Aš pideras, na. Vienas nušautas. Stonas lipa. Nušau iš jas visus, čia poch man yra. Nesam net neklausnėk man. Tuo jis įsibūstinsi, man paimk šio būstis biškį. Ai, nors aš milijardą turiu, bet jeigu paimsi vertikalą, bus labai dylis, dylis, ačiū. Matit? Man tu turim labai greit bėgti, nes labai toli zona. Neturi vertikalą.
Bėg jų viskas. Vau, šauda. Matau. Laujas, aš pataikiau 3 hits. Dabar laimingai galim bėgti, nes jis dabar healinsis. Bet mes buvo jis. Nu ten 195. Po to paspausim jį sezoną. Easy čia kill, čia jau aš matau laimėjimą, čia neįmanoma jau pralaimėti, nebent toks kemperis, kemperis. Kas yra labai žemas lygis. Man tai, einam pro dešinę pusę vis dėlto. Nes tas pideras galvos, kad mes čia kažkur lauksim, žinai. Atsiprašau už keiksmaržus, bet labai reikia keiktis. Ui, kiek ši daug turto turi iš tikrųjų, na. Iš galą. Bet nemas. Palaukiam dėl to jų. Ai, ten tegul šaudas. Zoną pasimkim ir atbėgsim. Dabar man atbiškį pakempinsim. Užstrigau. Kempinam? Vaičiu kempinam. Strigliu. Dropas man tai 35. Tikrai valkatas jis pasim. Gerai. Neina iš ten man tai žinok prieš. Vakar pasieną. Prie akmens lėti. A, būtent. Trys. Oh, no! Man pizda. Tau pizda, bet vaidai nigdy. O ne! Jau per daug jau buvo prieš vienai vietai iš tikrųjų. Man tai, gal šviesant jungt, nes aš nematau, žinok, man akis po to labai gali skaudėti, jei gali. Vai. Ar norit, kad mes įkeltume šitą savaitį kaimo policiją? Iš tikrųjų, mes... Turim gynes. Šveisėjai. Turim šveisėjai, turim smarką kaimo policijos. Ai, oi, turim labai daug, turim 20 epizodų iš tikrųjų kaimos policijos. Va, jis ten per lanką, matau, kad nelabai visi matėt. Va, epizodai ten buvo tikrai, yra bent jau, bent 10 iš jų tikrai yra gerų. Opa. Opa. Kaip jau nupindas? Kol kas nebloga. Opa, jisai kiek.
Papasi blogai. Bam! Ja, trim buvo. Bam! Jeigu prieš arti 5. O dar vienas įdomus, aš noriu paklausti jūsų, mes su broliu. Tai žodžiu, su Mantu. Aš jeigu dabar guna rasite per 200 metrų nuo priešų bus sorinę pušę. Gerai, nesijaudinsi, jau įsičiaupiu, dabar galiu papasakyti. Tai mes man sakom, norėtume padaryti, žinot, kų, PUBG buggy. Žinot, kaip atrodo PUBG buggy, tas, kur vienas gali sėti už vairą, kitas sėdi nugarą į vairuotoją. Tai tokį, sakom, įmama padaryti jį, kokie 2-3 tūkstančiai eurų, manyčiau, skainuoto. Bet čia jau būtų toks visai porimtis projektas ir užtruktume tikrai jau mėnesį, tai tikrai reiktų darbą. Į bebriną. Nes manau, kad įmama būtų padaryti iš, na, išimt variklį iš Renault kamotinos. Man tai iš mamas Renault galima padaryti bagį, ne? Bet tai variklis bus prieki. Tai ne, tai gali dėti į galan, taigi nesvarbu. Tiesiog ten pakeitė visą tų transmisinį šūdą. Gama, žinai, kas geriau būtų, susimot savo reikia mažesnis, mažiau vietas. Na, taip. Bet pakabą galima paimti iš to renuką. Jo. Šakės, žinai. Uhuhu, mano ginklas. Pizė visiems dabar. Jau gali žmonės visi slėptis iš tikrųjų. Net neverta jiems pradėti. O šitą reikia išmesti pamestų. Oi, neužtenka. Nu, tada jiems sako, jau nieko nepakeis. Nebent kuprinę rašiu. Žiūrėkit, lifehackas biškį pabudžiu. Čia visą laiką būna kuprinė. Visą laiką, niekad nebūna, kad nebūna. Tai visą laiką, jeigu trūksta jums kuprinės, visą laiką teikit čionais. 100% lūtas stojat, kuprinės. Jeigu jiem karasit, tai mielai paimčiu. Ha, nebereik. Stoką turi vieną papildomą kažkam. Jaunių kubų yra, jeigu reikia. Viskas yra. Nereikia. Matau biškį laginą. Tau. O, koks viskas pagal planą. Man reikia iš 4. Čia nais būna dažniausiai. Šį kartą nebuvo. Da, kulk pasimk. Nes šiandien su snaiperiu labai daug šaudysi 100 žmonių. Kompensatorių reikia, hologrypo. Viską turiu. Reikia man tik tai, žinai ko, to armorą, bet kokią. Sąjungas rengs. Jauniu, kaip tu jau spėjai nubėgti? Aš ten nusileidau iš karto. Ojojojoj. Oho, ir kaip palik jauniu bent kažką. Prašau. Nu gerai. Man reikia X4 jaunų. Kiek kilų padarai? Vakar padariau 8 kilus. O šiandien kol kas daugiausia 4, labai mažai. Tuos namukus jau lūtinai, ne? Tikrinu. Ir neradai man X4? Ne. Man turi dodo, gal turi paskolę? Ne. Turiu aš dodo. Sveikas, jauliau. Ras. Man reikia M-ką stonką. Ne. Ui.
Lukas klausia, ar įkelsi kada gyvenime video? Ne, visiškas, aš baigiau YouTube'ės karjerą, sakiau. Aišku, įkelsi, kažkas savaitį kelsi po vieną video ir keliu. Kai taip galima iš jis mąstyti. Kad pats geriausias YouTuberis nekeltų video. Čia būtų įžeidimas didžiulis mano mamai. Trijus. Turi lyčną? Ne. Sveikas, jauniau. Opa. Nereik man tau dar stoką? Ne, aš turiu pas... Man nereikia. Ateik. Čia kad specialiai, kad pirmasi nubėgtum. Gerai apgalvojau, vėl kvantinės smegenys suveikė. Rašo, tu esi Lietuvos žvaigždė. Aš esu tarpgalaktinė žvaigždė. Jau kai manys nebebus, iš manys vis tiek kažkas bus. Tai jodoji skėlė, aš susitrauksiu. Mano gravitacijos centras... Bus mažiukas. Ir vis tiek išma... O, blėt, galau, kad tik šeši. Dabiščių kulk, pa, aš labai daug sprėjinu. Kas gali du redotą, pa? Dviejų. Blėm, aš pirmai išmečiau, žinok. Man atrodo, man šitam name yra, toj pažiais. Redau. Ui, blėt, negaliu šaukti. Skaupą jau radai. Tavėl štų stoką? Skaupą jau radai. A, jo, X3. Šūtinas, bet baigis. Buvo išjaunus. Turiu X. Gerai. Važiuo. Važiuosiu čia per tiltą. Vienas streamas bėga čia pas mus jau. Matau, kad čia pat bėga jau. Bėga. Arti? Palei kalno kitoj pusėj tvoros. Tvoros yra. Blėt. Kairiai pusėj. Keturėje. Viskas, dabar šoksime arčiau prieš iš karto. O, misija. Kučiai vykdžiau. Čia valgį paslėpė, žinokit, radau dešrelių labai skanių. Be konservantų rašą. Jau skrandis skauda, po jo ant surūkytas. Opa. Pirmas užblokuotas žmogus šiandien. Parašęs, užsidėjęs rusišką vėliavą buvo, iškart užblokavau.
Aš taip specialiai atsistojau, kad manęs nepipėktų iš kito namo, nenorėjau su Q pikint, nes jeigu būčiau buvęs šį taip ir pikinęs, būtų mane iš vatos pusės, tarkim, titititit nušovė, žinot. Todėl aš norėjau apsisaugoti, kad tikrai iš kairės pusės manęs nepuls. Todėl man tai jokės. Žvengi iš manęs? Ne. Kur šokam? Kampą? Ne, gal prie kampą, kažkur prie akvarijų laškinėjom. Ne. Apexo nereik man persisiųsti, aš Apexo turiu atsisintis. Žiūrėjau, man dabar tik tai notification išmetė, kad Whydotas tiesiogiai per Whydotas live. Jau irgi parėjo dabar į telefoną notification. Man jau buvo pirmai parėjoči. Man tik dabar parėjo. O šiaip dar Fortnite'as populiarus įdomu, ar ne? Oi, nereik man šitą. Oi, nereik šitą. Oi, tu nachu nepaimė. Viskas per tų skubėjimų, kad tik jaunis nepaimt mano viso dropo. Geriausi žadimo ginklas. Man varam pačiakint angaras. Jam kas ką reikia? Man atrodo, kuario visiškai tūšės. Antro levi vesti čia yra. Ohohohoho. Jam kai kūk reikia? Tai dabar nereik, palauk, ten rasi. PUBG neapsibodės niekam. PUBG yra žaidimas, kur tu gali nueit palisėt, bet visą laiką grįž. Oi, tiksliai aš turiu. Šitą pašalinam, kaip protinis dantis šiemet man. Šitų sydidom, niekam kitam neduosim. Opa. Be kulką lakstysim. Tik šeši. Su kuprinė. Čia nėra. Man jau visai reiktų kulką, žinok, bet nerandu. Išmet bent 30 mantų, prašau. Visas atidavė. Dabar tik snaiperio te trūksta, kad visus išdaužyčiau. O Whydotas Vilniuje gyvena? Taip. Jau esu oficialiai vilnietis. Atbėgo iš kitos pusės, Fari. Priešai? Tie namukai, kur yra du įs... Okei, okei. Man atrodo, mane matė, jie aš jau pasisleipęs už žuolos, nes žinau bėgti link jūs ar... Jaunį labai lengva pamatyti. Jo, dar anuose namuose laksta. Reikia. Ai, pala, man... aš turiu biškį, žinau. Kiek tu reikia? Tu visas atidėvi visas? Ne, kulkas turiu ginti pasakų neturiu. Snaipa. Ai, man žiūrėk, kad turiu galiu duoto vieną tą supresorį. Dzen, pabėgau. Va, imkim man tų. Jauniu, bėgam tolinį į zoną.
Aš turiu Discordą, bet aš naudoju jį tik tai jau asmeniniams reikalams, tik tai duodu visiems, kas... ką tikrai pažįstu, neduodu bet kam. Tik tai man, tai jauniui ir Daniukui. Kompensatorius man tai jeigu reikia. Tuoj prieš išlės, ane. Tik ne lietus. Kurva. Kur tie įdomu dinga. Jeigu galėtum kokio žanro filmą vaidintum, vaidinčiau dokumentiniam. Apie savį. Apie genijus visokius. Apie žmonės, kurie pakeitė pasaulį. Ir streamą visiems laikams. Man atrodo, kai pamatysim priešus, iškart mirsim, nes jau atšalo raumenis mano. Aš gerai žaidžiu, tik tai stresinį, būsinį. Kai laviruoju tarp medžių, tarp priešų. Pamėginkim pro prebriną praeit šitą šūdą. Vienas matau rašo ryti šūlę, man ryti į kariuomenę reiks varyti, eik ten na.
Įdipai, man atrodo, ant kito tiltas susimovė negin šitą. Sunhokį, man atrodo, rengelė. Jeigu rašot apie tą situaciją, kur nušovė jo draugą. Jo, nežinok, pareis nuo kalno, man atrodo, toj. Tau reikia, man tai. Gerai. Aš išmečiu. Man ir oras. Gerai, ant beito. Eik savo jam tą vaikštį dar, žinok. O, šaudaškas. Kampą šaudą man tai. Visai neksikyčiai. Jojojo, tai ir sušaudysim. Bėga nuo kalno. Skaičius koks. Nebėra, žinok, ten 90, jis buvo. Nežinau, ten. Jons nuskendo vandenį, blėt. Varam iš. Ble. Nieko nebegalėjom padėti. Jaunių visi? Ne, jaunius nebesim. Va, matai? O, jaunas lavono dėžė gulė. Sveik, tu narkai, ble. Ai, jaunas esi? Ką? Tik atėjau dabar. Tai vandenai. Man tik X3. Reik. X4. X6 turiu. Man tai X3 vestas. Blemo, čia pasileisim, žinok, į nugarą. Net lyka saukas jis. Ui. Kur tie priešai? Per tiltą eina man tai toli. Blėt. Zonai? Oi, per daug užmeta, jo. O, pataikiu vieną. Kažkur į rankas arba į pet. Gali, žinok, iš nugras atėti jau ką. Mum. Kur jis dabar yra? Dar ten toli, žinok. Prie nu namų, kur jaunas spyrė kažkur. Jie mėgins eit per tą tiltelį turbūt. Čia
Čia pačios. Nušovė jį. Ai, ne. Tuo čia viską mes kontroliuojam. Bėgam į zoną. Šitą laimės. Važiuoja su mopedu. Dar vienas karas man tai. Pasim. Visą karą geriau iš tikrųjų po vieną hitą pam žinai. Net ir sudės yra karą. Ai, nu bet baigs. Čia bus priešai tikrai. Ne, ką. Palaikom šitą. Mėginu man tik ko toliau naitą, ne? Mėginam. Kurias pusės gali plėti. Nu, bet... Dabar, nes visi šaudas iš nugaros, tai mes fausimsim na kalną, man tai. Easy killai. Iš nugaros, priekiai manęs. O, easy. Ne, mūsų šaudo. Eik to nahui. Pridirbau. Už namą nubėgna. Redro pabėgna, čia. Išrintas. Droga. Eik tu nahui, blėt, tokį sprėjiną. Eik tu nahui, tokį sprėjiną. Aš visą laiką pasižymėjau idealių kavotojų. Neidai, kylai. Ir vis ramiai visiškai va, išnaikinau priešus. Level 3 išsaugojau, basineidai skapojau, nebent kažkas kitas bus. Bet su kuo jie čia kovis įdomu. Zonė bėgam? Bėgsim. Bet jie turi armorą trečią lygą? Turi, vienas čia va. Dabar reikia man tai laimėt, lyga tu priešai. Pasimkim iš tos pusės gal. Lema, dabar rūkas tai visi sliaužės, neįdomu. Sugrankiam. Driks visi. Aš tai vadinu visiškų sunaikinimų. Pasitikėjimas 100% buvo. O tu sugrantį užmušytumai? Aba, vieną ar kitą. Suėmko net nešaudžiu. Aš žinau, kad nušaudžiu, tai ką man ten. Pada, pasižiūrėjom, kad iš tos pusės neteitų. Baisumėlis. Palagi, man tai mes neduos, lošim, gali būti ir visas teamas pilnas. Jo.
Tai mums pizė. Ai, pala, nekur, kur aš bėgu, bliam. Kur tu bėgi, aš tam? Nežinau. Smaukai. Pala, jo kažko bija. Ne, man viskas gerai. Ten apriešu matai. Nebuvo, va, nėra apriešu, bet matau priešą. 7-5 kažkur už medžių. Blet! Vištinikė. Biš pribėgsiu. Sunaikinam jį, sunaikinam. Nenaikinkim. Jo. Easy. Pizė man. No. Kodėl? Nu kodėl? Tai lyka vienas prieš tris dabar. Žiūrėsi? Ne, nežiūrėjau, išjungiau. Man atrodo jo. O kas man tu? Tu aš biškiai... Opa, perjungi šitą, pastikrinu viską tik tai. Kur čia tas editeris? Ai, va. Opa, davai, dai vieną, sužaidžiam. Būčiau laimėjęs, jeigu ne tas, šiaip kaip ten sakoma, rūkas. Ir jeigu būčiau pataikęs atšotą tam pirmam, kur lypa į vištiniką. Žiūri 408. Bent jau tik rodo. Dabar. Ai, ne, mažiau gal. 291. Bo, čia kitas kanalas. Čia naujas kanalas. Į bebriną? Ne. Arba galim čia pradžioj šokti tos namus, jie. Daugiau gal veiks mums. Drįks parašiutas. Nu, veiks mane matyti čia, žinokit. Nu. O, kompensatoriai, o, bliam.
kas labai gerai sekas. Level 2 kupinė man tai. Ui. Kubų yra man tai, jeigu reikia. X3 išmečiau. Apexą vėliau pažaisi kada. O, tas mantas. Per šovų padangas? Ne. Kaip man seka šiandien. Aš kompensatorių pririnkau, jau reikės. Reikia pasirinkti. X4 reikia man tai? Man tikės. Viską man, stūrį jau net nervuoja. Palauk. Bet tai galo reikia? Reikia. Reikia. Varo man su mašina, su mod stavo. Prie durų, kaip planavau. Išmečiu X2. Nebe grįžti. Kokia kuprinė. Turi redaudą? Jau turi redaudą. Gali išmest man? Aš vieną juk turiu. Turiu aš. Viską turi, Anis, viską turi, man viską turi, turiu, bet redaudą, va kaip tyčių nėra pas brolį. Kas važiuoja? Nu. Na, dar reikia tam svarbu. Kabau yra. Ui, kam aš tas kulkas rankoje, čia įpračiu. Antro levelio vestas. Ui, kaip reiktų. Jo, į mamą kažkaip pasliaužiant iki to mano pusės. Nu, nu, ta prasme, temper ir varai. Temper ir... Aš ateinu, ateinu. Net į mano pusę, kai eina ir tempia, nu. Prie vano. Bliam, nesuprasi, kurioj pusė iš tikrųjų bus.
Matai, koks jaunas yra vagis. Nespėjo man tai pavokti, bet aš paėmiau. Mačiau jo ranką irgi jau griebė, žinai, bet aš... Blemba reikia eiti kitą iš tikrųjų pusę vis dėlto. Per tiltą? Jo, praeinam, kad tik būtume saugesni ir ten sudaužysim visus. Ai, per tą tiltą, nu gerai varo. Palaukit, matra, matiau. Šiai taip turi būti. Ant tiltą matau. Kitoj pusėj prabėgo. I ten pail šitam. Kaip jis vadinas? Peinan. Jau čia prieš kyra. Blet, kai įsigandau. Dropas jie. S. Easy mūsų dropas. Galimai ten gali būt, kad jau šamanai, žinok, kad stebėtų dropą. Kaip ant lėkštutės. Viskas vaidui, viskas vaidui. Nutinta čia. Tinta. Reiškia, nebus prie dropo nieko. Nustebėti kaip griūstvai. Aš kažkaip prisaugus. Ui, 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 ui. Ar gerą? Šūdai, žinokit. Eik tu, nah, ne tą ginklą. Kam keiti ginklą, jeigu šūdai? Na, va, nu, pasiėmė. Ble, pasiėmė ne taip. Ne, ne, ne. Tas M24, M14. Gerai, viską valdau. Man atrodo, vėl reiks į kitą pusę eitinu.
Dar reikia namukas pasėdėti biškį. Zonas palauk. Sakai, gal geriau ant kalno užlip kažkur pažiūrėti, kur priešai? Ar bijai? Ne, likom. Ojojojoj, čia kažkur netoliau krankė. Dabar vyksta mano galvoje skautinimas, žiūri, ieškau. Va, apačioj! Easy. Vienam man taip pataikiau 2 hits. Šiandien irgi. Gali nubėti į angarą, žinok, apačioj. Tas pirmas angaras jau čia ten jie kažkur bėga. Bliot, kai išgazinu jaunas. Kurva, turbulencija, nahuj! Da vienas dropas, kad man. Я уж твороз бишь, там тогда. Я. Ой, как поле подгорит. И на мука я это анкор две аукши сира при ангара. Голем антра маукши бас. Čertė? Už mus. Bandžiau paslėp. Kitai atbėjo. Jo. Taip ir būna dažniausiai. Ką tu man tvarysi, ne? Jo. Nu gerai, mes, jauniu, tu tariau biškitą paplėksi duos? Nu gali, bandyti iš... Duos tengiau biškitą. Jo, varam, išeikim, jauniu, iš teamo. Tuo, aš girdėjau Danytų parėti biškitą. Jo, gali išjungti. Ujujujui. Čia paspaus, paskui čia paspaus ir čia paskui. Dėkui, ooo. Dėkui. Uždanyta vedrėlis, dėkui uždanyta ir dėkui sleep uždanyta. Jei laimi, padneitinsiu dar 5. Easy. Ai, da, vedrėlis rašo linkėjimą iš supučiaus. Linkėjimą atgal. Tuoj. Dabar easy bus. Ui. Aš jau pasakojau, kaip donas atsirado. Tiesiog. Tinkumų laiko doniukas atsirado ir tapo interneto sensacija, interneto žvaigždė.
Daniuko veislė yra samojedas. Rašo, ar negeriau su main channel'u daryti laivas. Geriau dėl žiūrovų skaičiaus, bet iš tikrųjų šis kanalas irgi pabiškai iškils. O nenoriu na kanalą labai smarkiai užspaminti. Labai jūs ten susidėlioja daug video, man ten nereikalingų iš tikrųjų, aš tu nenoriu video ant namo kanalo kelt. Tai va, nežinau. Kuriam šokam į bootcampą? Nu, galim vieną kartą pabandyti, bet man ten FPS labai dropins. A, nu gerai, gerai. Bet pabandyti galim. Galim į tada čia į tą apačią, iš eškį, tam lembą. Bebrina. Jie pritoj man jau į kariuomenę. Nepojėmis gal? Gal. Tikiuos dirbs malonų žmonės. Nesurūgę. Bo jeigu surūgę, aš labai mėgstu tu piktintis. Ir visos klausos, ko toks piktis. Ir Anis labai pasimetra, sako, nepiktas aš. Wow, ko man tik FPS nukryto? O jeigu tu nadys, ne, ima ginklą. Kalnėjom ten, ne? Čia einam jau į tą pusę. Sena mane miestelė. Kažkur padėš. Kurva, turbulencija, nahuj! Pamėginsim iki bootcampą nusigaut? Galim. Turėt nebelaginti pabiškį. Oj, blem, ja ta imka. Blemba. Matro, mačiau jam, žinok, 3-5-5. Tam dideliam name, žinok, apačioj. Iš kažkur į mane pliekė. Ir į mane. Nuo stogo... Raudona, ne? Kažkas nušovė jį. Mačiau.
kurie mane. Dar vis yra? Čia tu gavai, ne? Numetė stoną. Easy on. Eik tu nahu, jau tau easy. Galau, kad šitam namukai jau nutupė jisai, jis net ne čia tupė. Atšliau. Man reikia duris nebent atidrytum. Atidaryk pirmą aukštą duris. Uždaryk, uždaryk, uždaryk. Duris, duris jau. Nesmokit jau. Ai, jau, kaunasi gerai, gerai, viskas gerai. Blėt, ką aš turau. Ui, ui, ui. Ten pat? Jo, name. Vienas timas daiktam. Afika. Vėl, blėt, tas pats headshotą. Gražiai čia mane sūlės iš tikrųjų. Nu dar kelis kart. Ui, ui, ginklą paskėliu. Ai, tu. Rašo, kaip jauties, kai tave žiūri tik 200 iš 300 tūkstančių. Tai čia visiškai kitas kanalas, čia iš tikrųjų, jeigu nepastebėjai. Su 6 tūkstančiai subscriberių. O kaip tu jauties, kai tave iš vis nieks nežiūri, man va taip įdomu pagalvot. Ir be to, aš lygi su video kuriais, o streaminu šiaip su. A, jo tiksliai, indonintų praskaityt. Kaip galėjo nepastrodyti donėtis. Tokių dalykų neįmanoma. Šiaip čia paskutinis mano match, turbūt. Jau labai tingi žaist. Ui. Ui. Čia, o čia, čia, čia. Ai, dėkui dar slypų už donėtį ir dar kartą dėkui slypų už donėtį. Notification test, nes nepastrodė. Į angarą siaunu. Davai. Skausmas, žandikaulė. Nėra item. O, uikite savo, matot kaip lėt, kada tik atsiranda.
Jau level 2 helmas yra čia. Ir level 2 vestas. Turiu. Man reikia bet kokią skauperį varam žudyt. Tai bet kokią skaupą? Ne. O. Kas čia buvo? Dar vis nėra skaupo jaunų. Viduojim atrodo. Ant stogą. Easy headshotas. Jis jau myrės jaunį, nes jaunį. A, ten bando perėti, ne ja. Ui. Oi, tu na, ne, jokio skaupo. Yra. Easy. O, arti manis. Jis, ką jie daro? Easy. Nesijaudint. Kodėl taip turi pašoks, smarkiai, tas ginklas? LT Republic. Vėliau kažkada gyvenime galėsim pažaist. Jaunim, dar varam į bootcampą? Na, dar varam. O kažkoks turnyras vyks? Oi, Sonia, tau. O vyks kažkoks turnyras, neužyla gal? Nes reiktų, man jau pabiškiau ir turnyras registruotis dėl pirmos vietos. Tik plemą pasiėmiu redotą, jau nužinok, iškart nušuoja, einame. Ką, vėl prie bootcamp'o šokam?
Galim pabandyti. Jo, parodysiu vėliau settings ant PUBG. Šiaip kai nestreaminu būna kažkaip daugiau madro FPS, apie 200. Jam leidžiasi angaras iš tikrųjų. O eik tu pažiūrėk kiek čia angaras. Viešpatėliau. Bėk, matau ginklą. No. Einu. Settingus parodau ir išjungsiu low stream, bet jau nebegaliu iš tikrųjų. Net nežiau, supyškinu ar tave? Nu, pisau vieną ten. Kitas su šatbūnu jau nulės. Aš jau jungsiu lauk stream, tai dabar atsisveikinsiu su visais, bet pirmą parodysiu settingus. Tuoj, settingai pas mane. Grafiniai. Ultra. Hi, čia low. Reikalingas daiktus. Daugiau aš nežinau, kad čia daugiau galima gerą pamatyti. Viskas parodžiu. Ir parodžiu savo ginklą. Didžiausią levelį. 27. Čit, čiūtse ką užsidėsiu. Čik, nėra. Gražu. Ir genialo. Neko nesidėdys iš to pavyzdžio, jokio vaizduo, aš priprasiu prie šitą žaistų, nieko aš nedarysiu. Gerai, dėkui visiems, kas žiūrėjote iš tikrųjų streamą, čia ir baigiu, išjungiu viską, dar va, pasimsiu šitos. O. Tai iki kito karto, kitas kartas nežinau, kada iš tikrųjų bus. Visa, čia buvo aš su kvantiniam smegenim Vaizgrinsevičius ir mano skuadas Jaunis ir Mantas. Ate.